Didžiausia krepšinio šventė Lietuvoje. Kovo 29 dieną Siemens arenoje Vilniuje. Pagrindinis šventės rėmėjas Orakulas. Bilietus platina Tiketa. Dar kada pabandys jūsų samulis iš toli, metą ir pataiko dar vieną tolimą metimą. Ir jau prieš tį metimą buvo galvos įsigrėmęs Gintaras Kadžiulis. Samulis dar vienas jau bandymas ir vėl taiklus, 4-4. Justas Samulis ir jo, tritaškis metimas. Ne, aš jau šiandien kaip žinėjau įspūdingai, dabar metimas iš visie nuotolio taiklus. Ir Samulis galų gale. Ir Deivisas. Tai nevėžiu, penkitas aš tai kokį metimą dabar pataiko Justas Tamulis. Tamulis niek nelaukdamas metą ir pataiko iš toli. Vėl nespėja prie jo dabar Evaldas Žabas.